labai sunku kalbėti po tokių rungtynių. Todėl, kad tikrai labai skaudus pralaimėjimas mums. Mes tikrai tikėjom savo galimybėm, ėjom kovoti dėl pergalės. Bet yra tokių dalykų, kurie dabar mums labai svarbu juos kažkaip įveikti tokius dalykus, kaip tas svoris ir tas spaudimas, kai kažkas ne taip mums nutinka, ne taip, kaip mes norim, ar kažkas nepasiseka. Mes pradedam jausti tokį spaudimą aikštelį, tokį svorį ir atsiranda tada abejonė, baimė. Kalbamės apie tai, tai yra tų visų pralaimėjimų svoris, kuris yra jaučiamas ir žaidėjai tai jaučia būdami aikštelėje. Tai toks psichologinis momentas, o kas liečia kažkokius taktinius dalykus, tai mums akivaizdu, kad mums dar reikia surasti savo identitetą šitos naujos komandos ir šiandien mums to padaryti nepavyko. Taurui, Gėlai, Andersonui, Wilsonui dar tik antros rungtynės, kaip sekasi ta jų integracija į komandą? Džemilo ir Kieno aš esu pilnai patenkintas, jų integracija mano manimu yra gerai. Taurui akivaizdu, kad yra labai sunku po traumas. Jam prireiks laiko, kad jisai įsivažiuotų ir kad galėtų būti toks Taurose Gėlą, kokį mes. Na, įpratė jį matyti. Tas draudimas registruoti žaidėjus, galbūt darbuot nusižiūrėjo kokį kozerį? Ne, nebuvom nieko nusižiūrėję. Ir mano žiniomis oficialaus dar draudimo tokio kaip nėra, yra tik nuėjęs laiškas į FIBA, bet tokio kaip draudimo dar nėra, yra tik pateiktas skundas. Būtent tokio galima sakyti, šiandien rungtynėse nuo suolo trūko to tokios gyvybės, 11 taškų tais atsarginiai pelnė. Gyvybės aikšteliai nuo pakilusių žmonių trūko, sutinku. Faktas, kad tai irgi labai svarbu ir mums reikia surasti kaip ta įtaka žaidėjai pakilę nuo suolo gali turėti dėsnį negu šiandien. Giedrius Bergaudas šiandien nežaidė, kaip suprantu, dėl ligos. Serga. Kaip jūsų komandai sekasi su tom visom sveikatos problemom, nes visi klubai turbūt dabar... Turėjom kelis sergančius, šiai dienai liko tik tai Giedrius sergantis. Turbūt pabaigai, treneriai, kaip galvot dabar svarbesnė užduotis einant į rungtynės yra galvot kaip laimėt, ar visų pirma galvot kaip sujungti tą visą naują kolektyvą? Labai daug dalykų yra... Yra naujas kolektyvas, yra dalis žaidėjų, kurie visą sezoną buvo čia ir jaučiasi stipriai tų pralaimėjimų naštą. Reikia išmokti su tuo žaisti ir nėra paprasta tikrai. Nėra paprasta mums dabar ir emociniai, ir psichologiniai, ir taktiniai dalykai. Bet svarbiausia mums dabar yra tikėti. Ir tikėti vienas kitu, tikėti procesu, toliau eiti tą pačią kryptimį ir ieškoti atsakymų visus klausimus, kuriuos mes dabar ką tik iškėlėm. Taip, visų pirma, tai labai noriu padėkoti sergaliams, kurie atvažiavo mūsų palaikyti. Žinau, kad šiandien vyko ir daugiau įdomių rungtynių. Buvo galima ramiai pažiūrėti prie televizijos ekranų, bet ačiū, kad jie čia, ačiū, kad suteikė mums motivacijos ir jėgų. O kalbant apie rungtynės, tai kontroliavome praktiškai visus keturis kėlinius, laimėjome atšokusius kamuolius ir išlaikėme iniciatyvą visas 40 minučių. Tie atšokę kamuoliai puolime turbūt vienas iš tų raktų iš šiandienos pergalę. Taip, tai yra kažkas, ką mes akcentuojame kiekvieną dieną. Tai yra tai, ką mes kalbam, ką mes dirbam, kuo mes trokštam iš savęs. Ir šiandieną buvo neišimtis. Ir apskritai 50-32 laimėti kamuoliai daug ką pasako. Keturi žaidėjai surinko dvi ženklius skaičius, porą krepšininkų vos po tašką trūko iki tų dešimtukų. Turbūt patenkintas esate, kad tai pavyko išdėlioti būtent ir tas minutes ir
pačių žaidėjų tą svarbą tokį. Taip, kalbant apie šias rungtynes, vėl pavyko viską išdėlioti ir minutės pasidalinti ir taškus, bet apskritai esu labai patenkintas, kad nesame savanaudiška komanda, dalinamės kamuolį, turime tikrai talentingų krepšininkų, bet niekas negali pasakyti, kad jie yra juodos skylės arba nesidalina kamuolį, žaidžia savo, tai esu labai laimingas dėl to. Minėjot ir po rungtyniniam interviu dar aikštelį, kad keli žaidėjai negalavo, kiek tai apsunkino kažkiek šį vakarą ir kiek dar labiau ta pergalė saldi, žinant, kad na, nebuvo visi žaidėjai optimalios formos. Na, turėjome šiek tiek laiko pasiruošti tom rungtynėm, tai pusę tų treniruočių neturėjome visų krepšininkų, bet paskutinės dvi treniruotės turėjome visus ir tai mums jau yra labai daug. Aš esu labai laimingas, kai mes turime 10 žaidėjų, kartais ir 11 treniruotėje, tai tikrai negaliu niekom skūstis. Dovydo Romančenko dar taip norėtųsi klausti, realiai toks pirmas tikras jo sezonas, bet jis Lietuvos krepšinio lygoje, bet minučių sulaukė daug, šį vakar irgi 5 ar 6 jau sumeluoti išprovokuotos pražangos. Kokį įspūdį palieka šis žaidėjas? Pasitikėjimo daug jūsų sulaukė. Mums labai patinka Dovydas, labai mylime jo užsidėgimą, jo energiją, jo kovingumą, jisai tikrai įneša to į žaidimą. Apie Prienų Labas Gas komandą dar norisi paklausti, ketvirtos jau jūsų rungtynės šį sezoną prieš šitą komandą ir vis žaidžiat skirtingais tais etapais. Vienos rungtynės buvo jau atėjęs Kiltinavičiui, po to jau šiek tiek laiko buvo treneris komandai, šį vakar dar vienas susitikimas. Kokius mato tos esminius pokyčius galbūt jų žaidime? Nu, pagrindė keičiasi žaidėjai. Man atrodo, nuo trenerio pasikeitimo pasikeitė turbūt ir 5 žaidėjai. Tai vis dėlto kažkiek verčia mus ruoštis kaip prieš naują komandą ir galbūt tai mums padėjo šiek tiek išlikti susikaupusiems ir negalvoti, kad čia bus kažkas lengvo.